Na ką, sveiki, šiais metais, kadangi kalėdų senis labai toks vėluojantis ir aišku, ta ekonominė krizė, tai Lietuvos krepšinio lyga super sugalvojo projektą, vadinasi, dovanų apsikeitimas tarp trenerių. Iš tikrųjų labai įdomu, kai nuo ko aš čia gausiu tą dovanėlę. I'm not a clean opener. Dovanas reikia plėšyti, mėtyti tai visur. Fiziškai, kaip putina. Vyrai, žmonės reikia peilio. Okay, hello Martin, first holidays in Lithuania. I remember that feeling, wishing you and your family a Merry Christmas and a Happy New Year. Mielas Donaldai, sveikinu tave su artėjančiomis šventėmis ir linkiu nugalėti visus priešininkus ir skyrus Juventus. Mielas Žydrūnai, viso ryto komandos vardu sveikinu tave ryto, tai čia nuo Donaldo kairio. O, smagu. Ai. Tai pro kur švilpt, nejaugi. This t-shirt and that will help you to disguise and walk calmly through the streets of Kaunas after big victories or defeats against Lietkabelis. Aha, so it's Nenat, got you. Variklio aušinimo skystis, kad visada atvažiuotum į rungtynės. Ha, geras. Na, o vakaro skaitiniams prieš miegą Donaldo knyga. Iškart vaikystė prisimena. Nenat Čanak. Nenat, thank you very much. So let's look at this. So he's got the camouflage hat right here. He's got the camouflage t-shirt right here. When I came to Lithuania to coach Žalgiris, our family got a new member. Cute little puppy. Since I wanted to make sure you also won't feel lonely in Panevėžys, I also bought you one. Raminanti arbata, kad nuimtų stresą ir padėtų atsipalaiduoti. Dūmų detektorius, kad komandoje nekiltų gaisrų. Nu, geras. Ir atlustis. Dėkuoju. Su kalėdum. And we will have a happy Christmas, hopefully, and I wish the same to you. Thank you very much.